Treneri, aš galvoju, kad jūs esat labai patenkintas šiandien Ovidijum Galdiku. Labai. Aš esu patenkintas, jeigu turiu komandai, bet kurioj komandai, jeigu turiu žmonių, iš kurių ką nors galima išpešti. Mane labai patinka, kai būna vien tik veteranai, kur tik tai formo reikia gaudyti. O čia yra žmonių, kuriuos galima išmokyti. Tiek amerikiečiai, ten jauni vyrukai ne visada padaro, bet žaidėm čempionų lygoje varžybos. Kartais padaro, kartais ne, tai reiškia tas bangavimas, tai yra tokia meistriškumo stoka, bet jie labai nori, labai paprasti žmonės atsiprašo, va dabar baigės varžybos, ateina, atsiprašo. Kur jūs matėt, kad ateitų užsienietis pasakytų, sorry, coach, ten, už šitą žaidimą. Man džiugu, kad tokie vyrai yra mūsų komandai. Na, Ovidijus Galdikas šiandien darė viską, jis blokavo metimus, jis atkovojo kamuolius polime, jis dėliojo per galvas. Kaip jis taip užsivedęs? Jūs kažką jam pasakojote, ar jis taip pats kokią knygą perskaitė prieš rungtynes, filmą pasižiūrėjo? Ne. Nieko jis nežiūrėjo, jis... Tiesiog gal per daug nesidžiaukim, džiaukime šią dieną ir nedarykim tokių išvadų, kad čia kažkas tai stebuklingo. Aš įsivaizduoju, kokį kelių reikia eiti, reikia žmogaus galvą, širdį pirmiausia paliesti. Jis toksai yra, jis labai didelis, bet... Jis vaikas, jį reikia mokyti ir aš džiaugiuosi, kai jis daro žingsnį po žingsnį į priekį. Treneri, 5 pergalės čempionų lygoje, 3 iš eilės. Dabar Lietuvos krepšinio lygoje 3 pergalės iš eilės. Jūs esat labai geros formos komanda. Pagalvojus, kaip mes, kad mes susirinkom be jokios praeities nauja komanda ir kaip nelabai sėkminga pradžia, tai aišku dabar smagu, kad žaidžiam ir, sakysim, pusėtina krepšinė tokia. Pradedant žiūrovom, baigiant pergalėm, tai smagu, aišku. Ar turite apskritai priekaištų šiandien po šitų rungtynių savo komandai? Oi, turiu daugybę, bet, sakysim, ne visai komandai jo, bet aš turiu tokį susiorientavimą, kada sunku, kada blogai, kada reikia skubėti, kada reikia sustot, tos, sakysim, laikytis taktikos, reikia mokytis čia daugam. Ir turiu aš visada. Jūs kalbate apie tai, kad kelis kartus Nevėžiui pavyko sugrįžti į rungtynes šiandien, nepaisant didelės persvaros. Taip, nesurandam kelių, kada komanda pakilime, kaip reikia žaisti. Pasitaikė proga, metam, ne taip reikėtų žaisti, taip kad iki protingos komandos dar toli, bet džiaugiuosi už vyrus, už jų darbą, vat, kad ir sugebėjimo sugrįžti į rungtynes. Pirmiausia, sakiau, reikia ramybės, taip ir pats stengiausi elgtis. Nusiraminkit, sustokit, biškį įvertinkit, kas čia daro. Ir neskubėjau nei minučių imti, nei nieko, nors ten lyg tai reikėtų. Tai džiaugiuosi tų vyrų profesionalumų ir supratimų, kad ką reikia daryti. Ir ramybė duoda pasitikėjimą, pasitikėjimas duoda rezultatus.